Kas 5 sekundės nuperkamas limonadas Rasa. Man jis pats skaniausias. Rasa ir Power Hit Radio pristato Liepos 11-oji pasaulio gyventojų diena. Ir mes ją pažymėsime smegenų ir naršymo internete varžybomis. Junkis prie mūsų Facebook'e, atspėk kokios šalies vėliavą įdėjome ir laimėk skrydį į Paryžių. Power nori žinoti. Ar tu nusipirkai, Rasa?